I see the patterns. I see the patterns. I'm not oblivious. It's kinda obvious. I see the patterns. I see the patterns. Apšvietimas gana koks. Priekinė kamera žinoma. Net nežinau, kaip čia geriau nusifotkinus. Na ir kurią nuotrauką čia įkėlus? Manau šitą. Ok, kelsim į Instagramą, nes Instagramas populiaresnis šiais laikais. Ir šiaip pasikoregavau nuotrauką, nuostabu, gal šiek tiek per šviesi. Manau, gerai bus. Parašykim, tarkim, su artėjančiais naujaisiais metais ir uždėkim, aišku, žinoma, stikerių, bučkys ir taip pat šventiškas toks dalykas. Ok, share. Bam, įkėliau fotkę, super, prie feedo tiesiog super. Jo, manau, kad jau galiu persirengti, gulti į lovą, nes to 12. 3, 2, 1, laimingų naujųjų metų!